Cuatro veces. No me lo pasé. Yo me siento mal. Thank you.
Thank you.
album pra moto. Juliette, vou ler com voz, voz. Agora, troca, trabalhuca, grito. E lá, acabei que eles morrem, você vai se ligar aqui com o Dudu. Eles vão dizer, I'm looking for people.
laukia kino bus kiekvieną dieną, kiekvieną dieną. Ir kiekvieną naktį, žinoma. Thank you.
žuvusio saulės mūšio kariam lietuvių ir pavyzdžiui Šiaulių miesto įkūrimui, kuris vadinasi The Herald of War, karo šaukliai. Thank you.
Oh,
very much. Thank you.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Ateina daugelio kolektyvų Lietuvoje lygia ziškinant death metal stilui ir pastebimai progresuojantys. Dėl šiame koncerte Džero sudėtėje debitavo naujas gitaristas, tai buvęs prozikūtas muzikantas Neras. Jūsų dėmesį viena naujausia grupės kompozicijų Dio. Let's go!